Girdėjau tokią paskaitą įdomią. Ir uždavė klausimą, nu, ne psichologui irgi gilesniam tokiam, nesakykime, psichiatrui, gal psichoanalitikui, kas yra meilė, ar jinai egzistuoja. Ir jis sako, nu, sako, žiūrėkite, nu, dabar čia labai įdomiai. Aš dabar neneigiu tos emocijos, tos energijos, aš pats šventai tokį teikiu, tik, nu, mes pavadinom tokiai žodžiai. Aš tiesiog kitaip sakau, kad ta žmogus mano gyvenime kelerėje reikalingas man tam, kad ten jau prasideda visokie dalykai. Kodėl aš tai žinau, nes aš turiu energijos daryti kažką dėl jo. Aš, kaip sakau, pakęsti jį. Nu, ten daug nepatinka, pakęsti, fu. Nu, bet aš turiu minį, kad, nu, suprantat, atsilaikyti, būti, motyvuoja, norisi kodėl daryti. Kai nesinori daryti, reikia tą žmogų atleisti savo gyvenimą. Ir aš kas, nu, kelias jūsų kartu baigėsi. Dabar tai nėra, kad, o viskas, mes būsime metus kartu. Ne, tai priklauso ir nuo to žmogaus, ir nuo manęs. Nu, suprantat. Gali būti, tarp kitko, didžiausios kompanijos, visos milijardinės yra su vaikystės draugais. O aš labai daug domiuosi su tais dideliais žmonėmis. Vaikystės, kur studentai buvo kartu, mokyklų, su tais, nes jos pažįsta trūkumus, viską, o ne tai, kad, ai, šitas durnas, surasiu kitą, gal jis bus, bet tu jo iš vis nežinai. Ir toliau su jais vat, viską daro. Tai tas lektorius sako, nu, meilės, kaip ten sako, meilės sugalvojo rusai, kad nemokėti pinigų prostitutėm. Nu, Prancūzijai yra toks anekdotas. Meilės sugalvojo rusai, kad nemokėti pinigų. Nu, supranat, nu, pas mus gimėlės, kokie pinigai. Bet aišku, tai geras, ne prancūziškas, prostitucija buvo Prancūzijai, Rusijai nebuvo. Tai meilės kaip tokios neegzistuoja. Ir jis sako, galima paimti paprastai, žiūrėkite, kada atsirado meilė? Tada, kada mes pradėjom gerai gyventi. Ir net dabar, jeigu nueiti kokią gentį ar dar kažkur, nėra tokios savokos, nėra tokios, kad aš ten myliu ir taip toliau, nėra. Yra partnerystė, yra, nežinau, komanda, tai sakykime, šeima, kad tu nori ten daryti, nori, tai vat kažkaip, bet aišku, čia klausimas, kodėl nori su šito, su kitu nenori, čia labai įdomiai, ne? Kodėl, vat man tas patinka tas ryšys, kad tai iš tikrųjų tai ezoteriniai dalykai. Bet, jis sako, žiūrėkite, meilė, tai yra, kodėl, nu, tas, vat, kaip tu pasirinki žmogų, tai yra viena tema, bet vat ta meilė, kurie dabar pas mus yra, kodėl 3 metus, kodėl 2, tai kad, todėl, kad, sako, tu turi įsivaizdavimą, kas yra meilė, per filmus, per aplinką, per istorijas, per knygas, ir tu, vat, tu sukiši savo šitą informaciją į save. Ir kai ateina kažkoks žmogus, kur tau atitinka stereotipą, ir tau, atrodo, aš myliu, ir vat, tas emocijos kyla, nes tu prifantazavai savo. Nu, šizofrenija. Ir po to, aišku, ta, nu, ten pamatai, tas netinka, tas netinka, tas netinka, tas netinka, jeigu tu, aišku, turi jėgos, nes kiti tempėgi nelaimingi, nemyli nieko, ai, tiesiog, nežinau, lohai tokie, žinot. Bet ir viskas. Ir tu taip jau nemyliu. Ir tu vėl kitą fantazuotoją, nu, ir vėl tu, ir, o šitas, o, ar šita. Nu, va, tai. Nes jisai žiūri iš tų procesų, žiūrėkit, fiziologiškų. Jis ezoterikos nelė, fiziologiškus, kad nėra jokių ten endorfinų, ne, tai yra tik prifantazuota. Ir todėl kiti sako, aš netikiu meilę. Nu, jie iš esmės teisūs. Ta, vat, tokios, kaip kūniško, tokios, kad, vat, vai, man ten širdis. Tai yra prifantazuota, pojūčiai, visokie dalykai. Nu, nėra lingvistika, sakykime. Tai vat toks yra dalykas įdomus. Aišku, žmogui, žiūrėkit, dabar norit pajusti, ar jūs yra fantazijų apie meilę ar ne. Jeigu jūs nusivylėt išgirdę tai, nenori tą priimti. Nors aš netikiu, kad tai yra vienintelė tiesa. Sakau, nu, to taip žmogus sako. Jūs jau esate tokie. Aš pažiūrėjame visiškai priėmimu, gal. Okei, okay, o ką? Nu ką, ko nu tu man pablogėjo gyvenimas nuo to? Kom? Kad mane nekalbasina ten, jo, ten ar ką, kaip vaikystė, kur nors ne, ten ar kažkas dar, įsivaizdavimai kažkokie, ne? Tai va čia ir yra patikrinimas. Jeigu pas jūs nusivylimas, tai kaip, tai dabar kaip čia gyventi? Be meilės, ir toliau. Jo, pas jūs, reiškia, sėdė ten labai daug programų. Įsitikinimų, kurie va, taip mano, kad va, turi būti kažkaip taip. Nu ir aišku, sėkmės įsiaiškinti. Įsiaiškinti tai. Nu, aš ten teisus, ne aš, jisai teisus, ar jūs. Bet skrybų skaičius, aišku, nu. Tai va. Man kažkada, gal net taip senai, gal prieš ten 5 metus, gal tai skambėtų tikrai skaudžiai ir aš tikrai nesakyčiau, tai yra nesąmonė, va tai yra kažkas, bet jeigu analizuoji, nepasiduodė emocijom ar tom irgi įsitikinimus, kad ne, vat, kaip ta, tai dažniausiai baimė, o kaip dabar, tai aš būsiu robotas, būsiu bejausmis, tikrai ne. Spektras emocijų yra didžiulis.